Labai džiaugiuosi, kad komanda pavyko po pralaimėjimo grįžti savo vėžės, persiorientuoti ir vakarykštė diena teigiamai atsiliepė šios dienos rezultatui. Tai tas svarbiausia iš mūsų pusės, o šiaip rungtynės buvo tikrai geros. Varžovas stiprus, stipriai pradėjo, apylygis žaidimas. Tai tikrai tokia pergalė, kurioje labai verta džiaugtis. Kiek pirmam kėliniui įtakos turėjo ta jūsų gynėjo 10 minučių bauda? Neturėjo, sakyčiau, per daug įtakos, šiek tiek gal išmušė iš vėžių, bet mažumoje neteko žaisti, turėjom kuo pakeisti. Turėjom kelius žaidėjus, kurie nestartavo pagrindiniai sudėti, tai tikrai greitai jo vietą pastatėm kitą ir viskas gerai įsidėjo. Ar sutiktumėt, kad pirmas kėlinys toks neišnaudotų progų kėlinys? Tikrai taip, kažkaip ir užvakar žaidėm Vilniuje ir šiandien pirmą kėlinį, turbūt per pirmą kėlinį ir tada ir šiandien galėjom nulemti turbūt visas rungtynės. Bet, nu, yra kaip yra. O kas pasikeitė po pirmo įvarčio? Komanda labiau užsivedė, jautėsi tas Amsaliukas? Mes buvom užsivedę, skaičiu, ir nuo pat pradžių, bet kaip ir minėjau, kažkaip nėjo pirmam kėlinį įvarčiai. O paskui tą pelnėm, paskui buvo pavyzdinė gynybinė situacija, kai perėmėm rytulį ir iškart dar antrą įvartį pavyko pelnyti. Tai faktas, kad pakėlė šiek tiek komandą sparnus už žaidimą tuo momentu ir ėjom į priekį. Kokias išvadas pasidarė po rungtynių su Pankais? Komentatorius Vaclavas Gedvilas minėjo, kad sakėt jam apie per didelį individualų žaidimą. Pavyko to išvengti? Ten gal viena iš detalių buvo tiesiog, bet aš kaip ir minėjau Vaclavui, tai su pirma su Pankais rungtynėse pasijauti tikroji pertraukos, tos didžiosios, beveik mėnesio vėl pertraukos nuo aplinkybės, kad viską iš naujo reikia klijuoti, reikia save susirinkti ir vieni tai greičiau pagauna, kiti lėčiau ir pas mus gavosi taip, kad didesnė dalis žaidėjų nespėjo susirinkti tom rungtynėm. Tai. O ar jautėsi rungtynių pabaigoje, kad jūs žaidžiat 3-5, o varžovai 4? Šiandien mes fiziškai atrodom tikrai gerai, aš skaičiu, mes daug dėmesio skiriam fiziniam pasirengimui nuo pačios vasaros ir sezono metu, tai mes 3-5 tai žaidėm, bet man atrodo, mes varžovus pranokom. Turi du aukšto lygio vartininkus, kaip paskirstot jų laiką ir... Jo, jie dažniausiai keičiasi vienas rungtynės vienas, kitas, tik Artūras gal ne per geriausiai jaučiasi, tai antras iš šalies žaidė Pavelas. Apie rungtynės, nu gal kažkur nepasisekė, kažkur pavargo. Labiau buvo tokios kelios teisėjų gal klaidos, kažkiek tokie neaiškios nuobaudos 4 minučių. Nors teisėjai net nematė, kas ten vyko. Kažkaip subirėjom po tų 2 greitų mums įvarčių antram kėlinį. Bet nieko, pasidarysim išvadas, treneris pakomentuos ir ruošimės kitom varžybom. Nemanai, kad trūko labiausiai to užsidėgimo tokio ir nuleidot galvas per anksti? Gali būt. Iš tikrųjų, čia daug tų priežasčių galim atrasti. Tai aš nenoriu būtent kažko numesti priežastį, nenoriu koncentruotis tų negatyvių. O pačiam mažesnė aukštė yra privalumas ar trūkumas elektrėnose maksimaliumas Iš tikrųjų, man patinka ant mažesnių žais, nes viskas greičiau vyksta. Toks aktyvesnis žaidimas išeina. Elektrėnose reikia labai daug bėgiot, bet nu, su kai kuriom komandom, aišku, lengviau didesnėse aikštėse žaisti. Prieš Kauną, manau, lengviau būtų didesniai žais, nes jie yra įpratę treniruotis mažesniai ir nu, visą gyvenimą tokio ir žaidžia. Jau antras rungtynės, kai prieš Kauną nepasižymėt labai dideliu rezultatyvumu. Kur čia tokia bėda būtent prieš Kauną? Nu, iš tikrųjų, abu geri vartininkai pas Kauną. Tikrai anksčiau geruose klubuose žaidė, turi patirties. Gal mes neišnaudojom visų tų progų, kurias gaunam, aš ir pats galėjau tikrai daugiau nei vieną įvartį šiandien nemušti. Bet yra kaip yra. Dabar pas mus žaidžia geresnis vartininkas, tai tobulėjom per treniruotės, priversti ieškoti tų aštresnių kampų, kaip įmušti, nes vartininkas, kaip ir minėjau, viską dengia pastovi, tai jau reikia aktyviau prieš jį žaisti. Kada? Ledo ritulio lazdą pakeisi golfo lazdą? Jau greitai kova. Šiaip labai ilgiuosi golfą, nes karantinas, negalima treniruotis uždarose patalpose, bet jau nekantrai laukiu golfo sezoną. Pačiam tai susijęs sportai golfas ir ledo ritulis kažkiek, ar tik lazda? Iš tikrųjų labai susiję, tai ganėtinai greit adaptavausi į golfą ir pavyko tą lygį pasigerinti.
su Nikodemu Numavičium labai dažnai važiuojam prasižaisti į turnyrus, į Kauną, ten Vievi yra irgi labai geras aikštynas. Šiaip Jūrmalai buvau vasarą pažaidęs irgi Latvijos atvirajam čempionate. Tai iš tikrųjų rekomenduoju golfą kaip tokią pramogą vasarą, gamtoj pasivaikščiot, prasikvepuot, labai labai geras sportas. Bet tai nėra toks kaip tinginių sportas, kaip galima pažiūrėti? Iš tikrųjų nėra tinginių sportas, nes be to viso smūgiavimo dar žaidėjams tenka praeiti vidutiniškai 10 km. O prie to, prie prasėjimo reikia dar pridėti apie 100-120 smūgių. Tai galite patys paskaičiuoti, kiek kalorijų yra sudeginama per tokią veiklą. Tai vasarą palaikai formą golfo? Taip, tai aš dirbu treneriu iš tikrųjų Europos centro golfo klube, tai kiekvieną dieną ten praleidžiu.